Dažnai norėdami numalšinti troškulį ir pirkdami mineralinį vandenį, mes net nepagalvojame, kad jis daro įtaką ir mūsų odai, plaukams, netgi ir kūno svorį. Pakankamas vitaminų, mineralinių ir maistinių medžiagų kiekis, sveika mityba ir kuo gausesnis vandens suvartojimas lemia mūsų odos grožį. Žymioji Klaudija Šifer teigia, kad norint turėti gražią odą, reikia gerti labai daug mineralinio vandens. O aktorė Kim Basinger nuolat maudosi mineralinio vandens voniose. Ir tai yra jos grožio paslaptis. Mineralinis vanduo ne tik atgaivina, numalšina troškulį, bet ir sveikatina organizmą, pašalindamas iš organizmo, taip pat ir iš odos įvairius šlakus. Taip, mineralinį vandenį galima ne tik tai gerti, bet juo galima ir praustis atlikti grožio procedūrą. Mineralinėme vandenyje esantis kalcis ir magnis, pagrindiniai mineralai, bet cinko ir kalio, reguliuoja vandens kiekį ląstelėse. Kaip žinome, organizme yra didelis procentas vandens ir jo nepakankamai gaunant, oda išsausėja ir visas kūnas išsausėja, taip pat ir plaukai. Ir tai pradeda jie lūžinėti, atrodo sausi, negražus, neblizga. Ir odos pakitimai gali būti išprovokuoti to lėtinio vandens stygiaus. Tai oda gali būti sausa, pleiskanojanti, gali atsirasti bėrimai. Taip kaip ir maisto medžiagos, kaip vitaminai, taip ir mineralai yra reikalingi mūsų organizmui, taip pat ir odai ir plaukams. Jie suteikia gyvybingumo, leidžia atsistatyti, atsinaujinti mūsų organizmo ląstelėms. Kosmetologams nesunku nustatyti, ar žmogus pakankamai geria vandens. Vidinė drėgme parisotinta oda atrodo gaivi ir sveika. Jei skysčių trūksta, ji papilkėja, įgauna tarsi žemės atspalvį. Iš tiesų man galbūt labiausiai įstrigo ledukai iš mineralinio vandens, kuriais rekomenduojama masažuoti odą ryte, kad jinai nebūtų suglebusi, kad nejaustumėte nuovargio ar būtumėte žvalesni visą dieną. Norėdami, kad jūsų oda atrodytų šviežia, dažniau keiskite kavą mineraliniu arba paprastu vandeniu. Mineralinis vanduo ne tik panaikina troškulį, bet ir sveikatina organizmą, pašalindamas iš organizmo ir tuo pačiu odos įvairius šlakus. Mineralinį vandenį gerti reikia bent jau litrą per dieną. Aišku, tai priklauso nuo metų laiko. Jeigu tai yra žiema, užteks litro. Jeigu tai yra karšta vasaros diena, kuomet yra karšta, prakaituojame, kitas iki 2 litrai vandens nepakenks. Šiaip tikriausiai visos moterys žino, bet dažnai pamiršta, kad ir lieknėjant, norint atrodyti sveikai ir gražiai, rekomenduojama bent stiklinė mineralinio vandens prieš valgį. Tai gerina virškinimą, šiek tiek slopina apetitą. Aukščiausios kokybės produktų vandens kategorijoje galima vadinti natūralų mineralinį vandenį. Jam keliami aukščiausi reikalavimai visose srityse. Tai yra, vanduo buteliuose turi išlikti lygiai toks pat, kaip susiformavęs gamtoje. Jis negali būti skiedžiamas, maišomas, filtruojamas ar kaip kitaip apdirbamas. Aplink šaltinį esančios teritorijos turi būti patikimai saugomos nuo bet kokios taršos. Rinkdamiesi natūralų mineralinį vandenį, jūs pasirinksite griežčiausius reikalavimus atitinkantį produktą. Natūralus mineralinis vanduo Akvili oficialiai pripažintas Lietuvoje ir Europos Sąjungoje. Natūralus mineralinis vanduo Akvili yra iš Nemuno kilpų regioninio parko, kur 25 km spinduliu nėra jokios pramonės. Vanduo natūralus, toks, kokį jį sukūrė pati gamta.